Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infirei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Sveiki, mėly Tauro Rago laidos žiūrovai. Šį gražų spalio 28 dienos rytą gausus medžiotojų ir jų draugų šunų būrys susirinko Žvelsos klubo organizuojamoje varominėje medžioklėje. Po instruktažo visi sėdome į automobilius ir vykome į medžioklę. O kaip mums sekėsi, kviečiu pasižiūrėti reportaže. Aišku, visiems labas rytas, dar kartą labai gražus oras. Praeitą kartą buvo turbūt lietus ir taip toliau. Šiandien labai dėkinga diena, taip kad palinkėčiau visiems taiklių šūvių ir geros nuotaikos. Paskui toliau eis paaiškinti. Gerai, labą rytą kartą, gerbėmiai. Ką aš noriu apsistoti dabar. Atkreipiam dėmesį į saugomą. Lapai dar nėra iškrėti. Matau, mums įpratesnis. Šūvį paleidat į konkretų aišku taikinį. Ir gal geriau jau šūvį paleist prasileidus už linijas ar kas, nes šiandien tikrai medžiosim kanopinius. Patys žinot, šratai, šlapinė, negalima. Medžiosim iš kolkų. Tai už kiekvieną šūvį, žinok, reikia prisimti tikrą atsakomybę ir 100% įsitikinti paleist šūvį. Šiandien medžiojam briedžius, elnius. Nu, elnių čia gal greičiausiai nebus, briedžių turėtų būti šernus. Su šernais, kaip žinot, turime tų sergančių, negailim nieko. Kuo didesnį šerną sumedžiosim, liks mažesnį duobę reikės kasti. Vladas, dabar didelis. kad jeigu rastų, tegu pažym. Taip, užkart avarovai ar ką, jeigu tuo pačiu apžiūrėsim plotus, jeigu rastumėte negyvą ką, užkart užsižymėkit, tą reikės vis tiek susirasti, paimti mėginius ir tas. Sternas irgi ir medžiojamas. Nu, su sternom kaip su sternom, aišku, jei gerai ateina, irgi medžiojam. Tai va. Toliau, kas aišku, plėšrūnai, lapės, usūriniai šiemet daug, bet iš šunų gal šunys išgaudyti juos, barsuką gal pagaus. Faktiškai medžiojam beveik viską, tik tai zuikių dar ne. Pagrindinis raguotis, jo. Zuikiai ir nemedžiojam. Stirninai kaip tenai? Šiandien stirniną irgi medžiojam. Vilkai, ne? Bet stirniną irgi jau norėčiau atkreipti dėmesį. Arba 100% selekcinis, arba 100% medalinis. Eini pabaigą, nebemedžiokiam tų tokių. Jau tikrai, jeigu selekcinis, matot, tikrai tą reikėtų išimti iš bandos. Ir jeigu ir medalinis, kuris gal gyvenime kartą niekada neteisų. Tokius, sakyčiau, medžiojam. A tos kitus gal jau ir palikiam. Gal stengiamės jaunikliukus imti. Jeigu jau mama sugebėjo išauginti, 2 vaikus išaugins ir kitais metais. Jau tų patelių gal mažiau užkliukiam. Briedžiai irgi, jeigu išeis jau patelį su vaikais, tai gal vaikus iš pradžių imkiam. Gal tos patelės irgi pataupykiam. Nu, žodžiu, būkiam gaspadoriai savo plotuose. Išdėsiai šiandien nemažai susirinkom, tikrai šunų ir varovų. Tikėkimės, kad bus sėkminga medžioklė. Neplėkiam tenais, atstumas didelis, nėra ko tenais. 35-45 metrai, matai, kad gali, prašau, gali šauti. Ir virš horizonto griežtai draudžiam. Tik užkylo virš negalim. Supraskite tokį dalyką. Aišku, priminsiu, dar yra dalykas, kaip flangė stovi žmogus, kampas. Irgi patys puikiausiai žinot, prisiminkit, kaip reikia šauti. Atidžiai, neskubėkime. Varysime dabar miškelį bityną, gal žinot visi. O tai. Bityną, patį geriausią. Bityną ir parvarysime nuo kaimynų ant čia. Tai bandysime keletą ekipažų pasiūsti per vidinį laukelį į kitą pusę, nes apvažiuoti neina. Ir visi likusi pėstute bandysime apstoti iš dešinės pusės palei pailgą miškelį laukų. Varovai ir šunys, kieno šo?
Tavo, pavadėlis turi būti ryškus ir matytis gerai. Nebus varime? Nedalyvaus. Šunys čia visi, ne? Visi įsidėmėkit šunis, kad kaip atrodo, kas, kad nebūtų tenais. Dviem medžiotojams kaip minimum reikia, kad užvestų, žinai. Ir į tarpą kažkur tai, kad nenugribautų. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infrei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Infrei – aukščiausios vaizdo kokybės termovizoriai, naujausi 12 mikronų sensoriai, 3 metų garantija ir lietuviškas servisas. Plačiausias termovizorių pasirinkimas tik pas oficialų atstovą Infrei Lietuva. irei.lt. Matyk bet kokiomis sąlygomis. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infrei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Ką žadam šiandien sumedžioti? Briedį. Visada svajojam apie briedžius. Antrą varomin, bet aš pirmoji. Praeit savaitgalį nebuvom, labai blogas oras. Niek net neišvarė, sakė. Atein. Kažkas. Briedis. Pamatė mumis. Kol kas matėm briedį, bet jisai mus pirmiau pamatė ir šonu susisuko. Bet buvo šūvių, tai gal kažkas sumedžiojo jį. Stirnos ten bėga. Kažkas šuo. Matei briedį? Ką? Taip, mums jautė, mumis dėl to nebėgi tos laukus. 6 toliau stovėjai. Taip, ant kanalo stovėjai. Juk čia visą laiką stodavom ant kanalo, čia štai. Ant kanalo krašto stodavom visą laiką. Parbėg. Sako, palik, gyvenime. Su didelis koks. Nešausiu. Tai jisai namą. Gal ten užbėgsti? Ten užbėgsti. Nešausiu. Tai jisai namą. Gal ten užbėgsti? Ten užbėgsti. Edgarai, tu su mumis? A tu su mumis? Ne.
A ten važiuoji. Antram varėme buvo tikrai nemažai šūvių, nespėjau skaičiuoti. Na, tik tai labai įdomus buvo šūviai, jau ganėtinai ilgai po varimo. Tai išgirdom šunis, šunis kažkaip davė balsą ir nuvijo atgal žvėris. Tai žodžiu, tikrai buvo šūvio, na, astirnelės ko gero, vavarovai lenda iš miško, žodžiu, bet manau, kad tikrai bus rezultatas. Ypač labai mislinga tie šūviai ant kelio, ant grįžtančių. Galėjo ir stambesnį žvėrį šunis nusivyti tenai atgal. Tai ką, jau rinksimės ir žiūrėsim rezultatai kokie. Mes tai tik paganėm lapus paskaičiavom, žodžiu. Nematėm ne vieno žvėrelio, vieną slanką matėm praskrido. O daugiau kaip ir šunis, varovai ir kiti medžiotojai. Kol kas tiek matėm šiandieną. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Lapę mačiau ir stirną vieną. Ką, šuniuks matė daugiau turbūt? Jo, vijos lapę. Sąžiningai. Elegantį, parlauką gražiai. 3. Gerai viskas. Keliaujam, pabiškite, rodykit kelią. Šį sezoną dalyvauju praktiškai visose medžioklėse, kadangi turėjau metus pertraukos. Praėjusiais metais ir praėjusią sezoną išėjo taip, kad, kaip aš sakau, vaikščiau su kitom pagalbinėm priemonėm, tiesiog turėjau keletą traumų. Tai va, šiais metais reikia atsigriebti buvimo gamtoj, buvimo to, ką praleidau per tos metus, kurios nebuvo. Nes iš tikrųjų pasižiūrėti yra ką, pamatyti, pajausti. Tikrai patarčiau kiekvienam. Čia, kaip mes juokaujam, merginos, kad tokiu oru kaip šiandien, aišku, jis nėra toks jau kaip ir labai blogas, bet vietoj to, kad sėdėti šiltai namuose, apsikabinus arbatos puodelį, ir įsijungus televizorių, tai pasiimi šautuvą ir eini į mišką. Pasižiūrėti net kiek, sakykime, man asmeniškai, ne kiek yra kažkoks tai stimulas kažką sumedžioti. Aišku, žinoma, kolegos medžiotojai pasakys, kokie iš manęs medžiotojai, jeigu aš nesu nusiteikus sumedžioti. Bet vis dėlto prioritetas yra buvimas, yra matymas to, ką mes matom medžiotojai, ko paprastai, sakykime, kiti galbūt grybautojai, gautojai nekiek pastebi, kad, esu nekartą pasakojusi istoriją, kad yra kas nors matęs, pavyzdžiui, mangutų šeiminėlę, 2 suaugę ir 13 jauniklių. Tai yra fantastinis vaizdas. Kas yra matę ne per seniausiai gimusius 2 stirniukus, dar tokius dėmėtus gražius, arba ten pats gražiausias vaizdas man yra, kada iš ryklą ateina šerno patelė su jaunikliais, su arbuziukais. Ir kokios ten vyksta peštynės, kokios ten vyksta žaidynės. Ir iš tikrųjų tai taip sėdi ir vienintelis, kas kyla ranka, fotografuoti, filmuoti, stebėtis. Paskutinis mano toks nuotykis buvo, čia tiesa buvo palūkimą. Teko stebėti, kaip iš ryklą atėjo barsukas, iš kitos pusės atėjo lapė. Ir kokia tarp jų vyko draugystė. Ir kaip jie viens paskui kitą ten vaikščio, kaip ratais vaikščio. Ir žinokit, jie susitarė, jie nesipešė. Tai va, dėl tokių vaizdų tikrai verta, žinokit, važiuoti. Nebūtinai. Kiek metų medžioji?
Medžioju turbūt jau 17 metai. Jeigu manęs, sakykime, paklaustumėt ir manęs dažnai klausia, kokie yra mano trofėjai, žinokit, neturiu trofėjų, nes man tai yra pats procesas smagu, man yra pats buvimas smagu, man yra pats, sakykime, ta bendrystė, nes, medžiotojai yra bendruomenė, kuri yra tvirta, kuri yra pakankamai vieninga. Aišku, yra visko, bet kaip aš sakau, tai yra savotiška sekta. Medžiotojas medžiotojų pažįsta ir visada yra linkę ir padėti. Grius. Negrius. Kadangi aš jau matau ir girdžiu varovus, laukiame grįžtančių varovų. Nu ką? Antras, jau trečias varimas. Girdukas vėl. Medžioklė baigta. Kur? Priekį, va. O, nu ir gerai. Ačiū už medžioklę, už kantrybę, už taiklius šūvius. Medžioklė buvo sėkminga, kaip matot. 2 briedžiai, 5 stirnos, 2 lapės. Tikrai, šaudom, tikrai medžiojam tikrai taikliai. Ir norėčiau pagerti žvėris. Tai nuimkim kepurikės. Medžioklė skelbiu baigta. Medžiokliai valio. Tai va, gerbėmieji, ir patikrinimų buvo, ir visokių stresų, ir pūst reikėjo, ir viską, bet viskas sėkmingai, nesame tokie blogi. Ir ką, medžioklės karalių vis tiek reikia šios dienos nominuoti. Tai čia mes pasitarę, čia tas briedis viens kolektyvinis, čia taip, čia taip. Tai vienas briedis, kurį aišku sumedžiojo kas, Osvaldas, tai ir būtų... Oho, čia reikėjo didesnį tą užsakyti. Dorosim trofėjus. Ačiū visiems už dalyvavimą. Šuniukai irgi labai gražiai atvarė, sudirbo. Medžioklei valio! Na, po įspūdingos medžioklės visus kviečiu į nuostabų renginį. Prie Raudonės pilies, kur Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija organizuoja puikią šventę. Mums visiems.
Šventėje mūsų laukia įspūdingos pramogos, tai elnių veislių čempionatas, seminarai, šunų veislių pasirodymai, medžioklės reikmenų bagažinių turgelis, komandos išvirs įspūdingos medžiotojiškos ribos. Vyks puikūs koncertai ir dar daug visokių užsiėmimų. Tai visus kviečiu, kurie dar neapsisprendėte, sodinti vaikus ir žmonas į automobilius ir skubėti į Raudonės pilį. O mes šiandien atsisveikiname, iki kito sekmadienio, nei plauko jums netauko, iki. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infrei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas.